Iš tolo šviečianti sodyba prie pat Utenos kelio važiuojant nuo Kupiškio Šepetos kaime priverčia staptelėti ir pravažiuojantį, ir pėsčiąjį. Atrodo kaip kam kitam pasaulyje. Sodybos šeimininkė sako dažnai pastebintis smalsuolius prie savo sodybos. Šeimininkai nepyksta, o tik džiaugiasi, kad savo kurtų grožių gali pasidalinti su kitais. Kadangi šiuo metu mes ir negalime tų didelių miestų pasiekti, stengiamės būti vietoj savo šeimose, savo namuose, tai kad savo nuotaiką pasikelt, pasivaikščiot, gal ir praeivių dėmesį girdėjosi komentarų ir iš bendradarbių, ir iš kaimynų, kad smagu ateiti su anūkais, pasivaikščioti, pasidžiaugti, kad kažkas tai kaime yra. Moteris sako, kad taip puoštis prieš didžiąsias metų šventes pradėjo prieš kelerius metus. Kada sulaukėm anūkų, kažkaip tai atrodė, kad sulauksime svečiuose, tai kažkom pradžiuginti, pralinksminti, pasivesti pasivaikščią, tai va taip kilo idėja. Net nebemastai, kai užeina toks noras, užsikabini, tai atrodo kažko ir savo nebenori nusipirkti, geriau sakom girlendą kokią nusipirkti. Šeima viską kuria savo rankomis, sutinkant naujuosius nepamiršo ir kitų metų simbolio. Pasisodinam į ložę tą simbolį ateinančių metų, kad stiprybės gal suteiks, išvysim tą žiūrkę greičiau. Iš tolo spindi ir Kupiškio pakraštyje esantis Aukštupėnai. Čia visa gatvė mirga margaspalvėmis girliandomis tūkstančiais lempučių. Vietiniai sako, kad pandemijos akivaizdoje puikiausiai šventę galima susikurti saugiai savame kieme. Pro langą žiūri, nėra sniego, nėra pramogų, nėra susitikimų dabar su draugais, tai va tik tiek ir primena, kad yra šventės. Grinai savam kieme. Labai smagu, labai gražu. Šiąnakt gyventojai raginami aplenkti didžiąsias miestų aikštės. Kai kurie didmiesčiai nusprendė net išjungti centrinių aikščių egles, aptverti teritorijas. Mažesnieji didmiesčių pavyzdžių neseks. Yra toks pasakymas, kad užtverti, ten kažką padaryti gali nuo gyvūno, nuo žmogaus tai būtų sudėtinga. Tai mes tiesiog apeliuojame į sveiką protą, į žmonių supratimą. Neseksime didžiųjų miestų pavyzdžių. Kupiškė eglutė švies, žibės savo gražiom spalvom visą tą naujametinį laiką ir naujų metų naktį ir po to. Tiesa, mažesni miestai, kaip ir didmiesčiai, per naujųjų sutiktuvę žada stiprinti pareigūnų patruliavimą centrinėse erdvėse. Reporterė Kristina Ragauskinė, Kupiškio rajonas.